tave Lauryną. Imu tave Pauliau. Į savo žmoną. Savo vyru. Ir prisiekiu visada. Ir prisiekiu visada. Būti tau ištikimas. Būti tau ištikima. Į laimę lydės. Į laimę lydės. Ar vargas suspaus. Ar vargas suspaus. Kaip sveikata atvers. Kaip sveikata atvers. Ar lygos su jums. Ar lygos su jums. Visą gyvenimą. Visą gyvenimą. Tave mylėsiu ir gerbsiu. Tave mylėsiu ir gerbsiu. Te padeda man Dievas. Padeda man Dievas. Šiandien, rugpjūčio 19 Rokiškio bažnyčioje, visi tapome liudininkais Pauliaus ir Laurynos santokos apsikeitė aukso žiedais. Tai norėčiau jums trumpą palinkėjimą pasakyti ir įteikti tą dokumentą. Tai šis vakaras prasidėjo duona ir druska, tai te pasibaigė medumi. Atsimenė Lauryną, kai davėm tą užduotį sugalvoti savo norus, tikslus. Ir tu svedėjai tą butelį toli. Žiauriai vargom su mergom, kol jį radom. Nežinau, po 5, po 10, po 20 metų, nes laikas bėga ir visi žmonės kartais gyvenant pamiršta savo svajonės, tikslus. Taip. Tai praėjęs po kažkiek laiko, kai pamirši, tiesiog sudaužyk tą butelį. Wouldn't ask for more of you.